Kaip patogu mano antra klaviatūra. Kas nežino, tiesiog priminimui. Tai buvo su kuo aš žaidžiu lolą. Čia mano draugas yra. Aš tik lolos. Dabar anksčiau dar vovą su juo žaisdavau. Čia yra kaip antra klaviatūra. Tu padedi delną taip patogiai. Ir čia yra tik trys eilutės tipo mygtukų. Turi dar šone D-padą tipo tokį. Čia kažką čiuoks dar pelytė prisidėjo. Šitas dalykas labai patogus, tipo D-padą šone. Ir nemeluosiu, pas mane panašiai, žinokit, atrodo. Gan baisiai renka, žinokit, dalykus. Tipo visokius purvesius. Yra naujesnis modelis dabar šito dalyko. Orb Weaveris. Ir aš vis galvoju atsinaujinti. Jis turi dar vieną eilutę mygtukų. Vat kokiam lolui, tarkim, tai čia insane daiktas yra, patikėkit. Lolui, vovui, gal net strateginiam game'am. Nežinau. Aš jį pirkau dėl to, kad turėjau su riešų problemų, pas mane anksčiau stalas būdavau. Ir tiesiog jį ilgai gamindavai ant stalo, kažkaip skaudėdavau riešą nuo klaviatūros. Tiesiog atremt būdavau nepatogu. Aišku, buvo sprendimas nusipirkti tiesiog atramą delnui, kuri prisideda prie klaviatūros. Gal 5 eurus kainuoja. Bet aš nusipirkau antrą klaviatūrą, nes kietai dar atrodė. Aš jau nepalošiau lolo su normalia klaviatūra. Išlepintas. Kodėl mane iškart counter nuo teamo, taip annoying. Insta counter į piso. Neturi jausmų. Negailestingas teamo.